vakarą BTV televizijos žiūrovai ir šį kartą mes esame Lietuvos geografinėme centre Kėdainių arenoje. Aikštės šeimininkai Kėdainių Nevėžio krepšininkai, kurie šiuo metu turnyro lentelėje užima 9 vietą su 5 pergalėmis ir 15 nesėkmių, susitinka su Šiaulių ekipa. Savo komandai ir mėtis tritaškius iš toli dabar taikliai meta. Matulis pelnė. Atakos iš žaidimo, jo pataikymo procentas. Urbutis ir Lichodėjus išrašo jam bloką. Jau kaip minėjau, kai kur Nevėžio krepšininkai ir čia pasiseka. Tik pasiseka. Pasiseka Biručiui, tai kur registruota. Nevėžio tik 10, bet to Vudardas. O! Galėjo mesti laisvai iš pokrepšio. O! Nuo lentos pataiko Margiris Normantas. Kaip yra aukštesnis už Vudardą. Pataiko Sabeckis, 5-0 atsakomo nuo atsarginių žaidėjų suolo. Vėl Zaišloftui derinys spėja. Geras derinys, dvi užtvaros. Pastebima šiose rungtynėse. Maldūnas. Oi, Zaišloftas palieka Maldūną. Stovėdamas Biručius. Net nereikėjo pasistiepti Biručiui, kad išrašytų stogelį Maldūnui, bet nesutriko Nevėžio. Ką Doro nuveik. Biniušis, reikia dirbti kojomis. Bedfordas. Ilgai. Šiame mače. Na, iš toli taikliai. Valera Lichodėjus pelno šeštai. Mantas dirba su Zaišloftu. Turi dirbti be kamulio. Turi neleisti priimti. Turi lysti per viršų. Oi, visai nėra jokios pagalbos. O, arba tiesiog ir Ramūnas Cvirka prastai įstiguoja komandinę gynybą. Bet kuriuo atveju Birutis krauna kamulio antrą kartą. Tai Maldūnas va. Lysta. Oi, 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 nu Maldūnas labai primityviai, dabar jam pasiseks. Dar vienas, du prieš du, Lichodėjus, gražus derinys. Labai graži ataka. Vėl viskas kol kas verčiama iš poliotos, bandama bent tai daryti, na va. Ir Matulis netrukus bus aikštės. Sabeckis, tokioje situacijoje. Dekerskis iš viršaus. Tokioje situacijoje. Reikėtis dar ant suolo. Giliečičius vabank, liečia kamuolį. O, kaip pasiseka dabar Nevėžis. Ir meta netaikliai. Pataiko, pražangos nėra ir Nevėžis švenčia. Labai, labai sunkiai reikalinga pergalė. Kągi, Kėdainių Nevėžis trečiosiose rungtynėse tarpusavio akistatoje šiame sezone antrą sykį įveikia varžovus, iškovoja labai svarbią pergalę. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.